konstitucinį teismą, prašant išsiaiškinti, ar Lietuvos Respublikos azartinių lošimų įstatymo 10 straipsnis neprieštarauja konstituciniam teisinės valstybės principui, Konstitucijos 1 straipsniui ir Konstitucijos 46 straipsnio 2 ir 3 dalims. Ir Konstitucinis teismas, priimdamas šį 33 Seimo narių prašymą, o jis galėjo nepriimti, jis turi tokią teisę, turi tokią diskreciją, savo nuožiūrą spręsti, priimdamas, pripažino, kad yra teisinė abejonė. Kaip jisai nuspręs? Čia konstitucinio teismo reikalas, bet priimdamas, kaip jau dar kartą pasikartosiu, galėdamas atmesti, jis jau pripažino, kad yra teisinė abejonė. Ir pagal konstitucinio teismo jurisprudenciją, doktriną, aiškiai pasakyta, kilus mažiausiai abejoniai, teismai privalo kreiptis, o abejonės jau yra netgi dvi. Tai pirmas dalykas, kad konstitucinis teismas išreiškė abejonę priimdamas, o kitas dalykas, jūsų gerbiamas teismas birželio 11 dieną sustabdydamas ir to netiesiogiai kreipdamasis į konstitucinį teismą, taip pat išreiškė abejonę, tik taip kaip Lietuvos Respublikos vyriausiasis administracinis teismas išaiškino, galbūt ne viskas buvo padaryta pagal procedūras ir ne to punktu, bet ir jūs jau, gerbiamas teisme, išreiškite tą teisinę abejonę. Ir Konstitucinis teismas 2006 m. kovo 28 dienos nutarime Konstitucinės justicijos byloje numeris 33/03 pabrėžė, kad užtenka tik menkiausios abejonės teisės akto atitikimo Konstitucijai ir teismui kyla pareiga kreiptis į Konstitucinį teismą. Dar daugiau pasakysiu, kad 33 Seimo narių prašyme, kurį aš jums pridėjau ir kuris jau nekartą gavote ir yra ir internete, ir kur atvežiau iš Konstitucinio teismo užregistruota, Konstitucinio Seimo 33 Seimo narių prašyme į Konstitucinį teismą yra išskirta kaip reprezentacinis atvejis tai, kad, cituoju, pabrėžtina, kad viešai aptariamų atvejų, kai automatų, bingo salonai, lošimo namai, kazino yra atidaromi šalia maldos namų, bendrojo lavinimo mokyklų, yra pakankamai daug. Pavyzdžiui, Savanorių prospektas 74 Kaune, daina. Čia Seimo nariai įrašė. Ir su šituo įrašymu, būtent su buvusiu Dainos kino teatru, būtent su Savanorių 74, Konstitucinis teismas įtraukė su jau šituo reprezentatyviu. Galėjo taip pat sėkmingai Marijampolę parašyti, galėjo sėkmingai kokį nors adresą Vilniuje, kur yra kokie nors lošimo namai ar kazino, įtraukė. Ir dar daugiau aš jums pasakysiu, paskutintas naujienas, yra ką tik užregistruotas Lietuvos Respublikos Seimo nutarimas, ką tik. Ir bus svarstomas skubos tvarka, remianti šituo 33 Seimo narių, kadangi Konstitucinis teismas nagrinės pagal paprastą Seimo narių prašymą, praeina tam tikras laikas, bet jeigu Seimas priims šitą nutarimą, kuris jau yra įregistruotas ir iš interneto aš išėmiau, perrašytas šitas nutarimas 33 dar išplėstas ir čia įdėtas. Mantas Adomėnas teikėjas, 25 Seimo nariai prašys viso Seimo kreiptis, ar Lietuvos Respublikos azartinių lošimų įstatymo 10 straipsnis neprieštarauja jau mano išvardytoms konstitucinėms nuostatoms. Todėl nėra jokios kito kelio, būtų nesuvokiama, kaip jau kreipiasi būtent dėl šito adreso, dabar nesikreipti, tai, na, jau niekas šito nesuprastų. Pasitikrinti Konstituciją, nieks neaišku, kaip Konstitucinis teismas pasakys. Gal pasakys, valio, azartinių lošimų įstatymo 10 straipsnis neprieštarauja Konstitucijai, ko aš labai nusivyksiu, jeigu tai Konstitucinis teismas pasakys, bet jie. O gal pasakys, kad prieštarauja. Ir tada Seimas turės taisyti įstatymą, priimti tokį įstatymą, kuris neprieštarautų Konstitucijos normoms ir dvasiai. Todėl, norim ar to nenorim, jau yra iškelta abejonė tiek jūsų, birželio 11 jūsų teismo, tiek Seimo narių, tiek dabar viso ruošiamo Seimo nutarimo. Ir todėl mes turime pasitikrinti pagal Konstitucinio teismo nutarimos, doktriną ir jurisprudenciją, turime pasitikrinti, kaip yra iš tikrųjų šita norma, ar jinai atitinka Konstitucijai.
Be šito atitikimo, kur konstitucija yra pagrindinis įstatymas, žengti bet kokius minimalius žingsnius, mes negalime ir neturime teisės. Todėl dar kartą prašau kreiptis, ką jūs jau vieną kartą padarėte, tik tai, gal sakysim, kaip pasakė vyriausias administracinis teismas, ne pagal tą punktą, dar kartą patvirtinti jūsų jau kreipimas į Konstitucinį teismą, kuris bus, jeigu jūs kreipsitės, prijungtas prie šitos 33 Seimo narių bylos. Aišku, tai spręs Konstitucinis teismas prijungti ar neprijungti, bet praktika rodo, kad paprastai prijungiamos individualios bylos prie, jeigu yra Seimo narių, tuo pačiu klausimu, taip pat yra pareikšta nuomonė ir kreipimasis į Konstitucinį teismą. Ačiū.